Įspūdžiai patys geriausi, kadangi laimėjom, aišku, gaila neišnaudotų progų, bet aš manau, kad 4-1 tai labai geras rezultatas. Apžvelgiant į pabaigą, tiksliau einant, mintis apie sezono pabaigą, kiek pasiteisino komandos lūkesčiai bei kokie buvo sezono atradimai vėl? Nu, lūkesčių mes turėjom didesnių negu kad 5-ta vieta. Bet turėjom tikrai gerų rungtynių, aš manau, kad nei vienai komandai su mumis nebuvo lengva, tai pačiai Gintrai kovojo iki paskutinių minučių ir sekundžių ir tie rezultatai nebuvo kažkokie labai dideli, skirtumas nebuvo labai didelis, galbūt žaidimo kažkokio labai gero ir nedemonstravom su kai kuriom komandom, bet pats rezultatas mus tenkindavo, aišku, norisi kuo daugiau įmušti ir kai kuriuose rungtynėse pritrūko išnaudoti savas progas ir susirinkti taškus.